Labas, mano širdingiausi sveikinimai ir laiminimai. Ir šiuo įrašu tiesiog noriu pranešti, jog šį 2023 metų spalio mėnesį nuo pat spalio pirmos dienos aš pradedu savo satsangų turą. Reiškia, vyks susitikimai vardan viską vienijančios tiesos, kas taip grubiai ir verstusi kaip satsangai. Ir tiesiog noriu pakviesti šiuos susitikimus, kur yra visiška laisva ir saugi erdvė dalintis apie tai, kas mums jaučiasi aktualu, ir tiesiog kartu atskleisti, kaip viskas iš tikrųjų tobulai dera, kaip viską mes galime palengvinti, harmonizuoti ir kaip per viską mes galime gilinti ryšį su savim, su savastim, kuri yra viskas. Tai išties aš pats neturiu kažkokios konkrečios darbotvarkės, kažkokio tikslo kažką kažkaip pakeisti. Pats esu perėjęs per daug įvairiausių skirtingų mokymų, krypčių, patirčių, praktikų ir taip toliau. Ir visa tai mane tiesiog atveda į šią paprastą, neutralią padėtį, kurioje aš tiesiog pasitinku gyvenimą tokį, koks jis yra. Ir lygiai taip pat kviečiu iš tuos susitikimus mums atvykti tokiais, kokie esame. Kokie natūraliai tuo metu esame, taip yra tobula, ir per tą priėmimą, per gilesnį vertinimą savęs taip, kaip esame, mes ir galime pradėti natūraliausių, harmoningiausių būdų skleistis į pilnesnę savęs išraišką, į gilesnį savęs pažinimą, gyvenimo pažinimą ir labiau mylinčius santykius. Tai va, tas labiau, daugiau, jisai ateina natūraliai. Kada vat paradoksaliai mes lyg ir nesistengiame to pasiekti. Nes tai visą laiką slypi šioje akimirkoje ir mes tiesiog išpakuojame šios akimirkos dovaną. Tai va, lygiai taip pat ir šitose susitikimuose mes susitinkame ir taip pat kviesiu paskaityti, pasiskaityti renginio aprašymą, tai bus galimybės dalyvauti ir gyvai, ir internetu, ir skirtingose miestuose. Ir už pigesnę kainą užsirašyti keliems arba netgi visiems šio mėnesio satsangams. Bet bendrai taip, bendrai idėja yra tokia, tiesiog susiburti vardan viską vienijančios tiesos ir tiesiog leisti pačiam gyvenimui, pačiai gyvenimo maloniai viską tobulai diriguoti. Nes taip, aš į savo renginius, į savo retrytus, į savo konsultacijas ateinu tušęs. Ateinu nieko nežinodamas. Kaip atviras kanalas. Todėl mano puslapis ir vadinasi budimo kanalas. Taip, yra intencija, yra giluminė intencija, kuri man jaučiasi irgi taip instinktyviai, natūraliai. Tai yra
budinimas, sąmonės plėtimas, susilygiavimas su visuotinė darna. Bet kaip tai realizuojasi, aš pats nežinau. Aš tiesiog esu atviras tam. Ir tai vyksta. Ir kada aš esu tiesiog atviras, tuščias kanalas, tai vyksta irgi tikslingiausiu būdu. Iš akimirkos į akimirką. Nes taip, iš vienos pusės aš turiu labai didelį ir patirčių, ir žinių bagažą. Didelį smalsumą, toliau viskuom domėtis ir taip toliau, bet to pačiu prie to nėra visiškai jokio prisirišimo. Tai yra kaip laisvai prieinama biblioteka ir kada reikia, tada sinchronizuoti informaciją ateina. Ir aš šitaip veikiu tiesiog kaip toks visuotinės darnos veidrodis. Štai ir susitikimuose taip pat mes gurkšnosime, vat, kas susirinks fiziškai. Aš labai skatinu, jeigu yra galimybė atvykti fiziškai, tai mes pagurkšnosime mėlynojo ir raudonojo lotoso arbatos, kuri taip pat mus įveda į labai gerą susicentravimo būseną ir mes taip pat galėsime joje kartu pamedituoti, pajausti tą mūsų bendrystę, pajausti tą vienį, kuriame nėra jokio svetimumo. Aš galbūt pravesiu vedamą meditaciją. Kada vedu vedamas meditacijas, tada ypatingai giliai susijungiu su tą kanalavimo būseną ir tiesiog taip hipnotiškai galiu įvesti irgi į labai gilų sąlytį, intimumą su savimi, kaip visu tuo, kas yra. Ir per šitą sąlytį, per kuo labiau tikslinga ir tiesioginį sąlytį su savimi, taip pat priimant irgi visas savo kompleksinės žmogiškas patirtis, mes tarytum sugrįžtame į savo natūralų vientisumą, mes susigražiname savo prigimtinę laisvę, savo laisvąją valią, galią, kūrybingumą, įkvėpimą, entuziazmą, meilę gyvenimui ir taip toliau. Tai yra visas pilnas paketas, su kuriuo mes galime tiesiog klestėti šiame unikaliame gyvenime. Ir skleisti tą esybinę harmoniją visur aplink. Tai štai tokios yra apibendrintos intencijos, o bendrai tai vėlgi. Jos skleidžiasi irgi labai labai unikaliais būdais, kas kartą kiekvienam susitikime susirenka vis kitokie žmonės ir mes vis kitokiais būdais prieiname prie tos esmės ir tai mus labai praturtina, dėl to aš ir kviečiu ateiti tokiais, kokie esame, net jeigu yra kažkokie labai asmeniški dalykai, kurie jaučiasi aktualūs, kuriuos norėtųsi kažkaip išryšti, į kuriuos norėtųsi nešti daugiau šviesos ir meilės, bei iškumo, tai irgi tai yra labai labai sveikinama, nes tose asmeniškumuose dažnai slypi, beveik visada slypi kažkoksai tai deimantas visam kolektyvui. Ir be abejo, aš irgi taip viską sudėlioju, kad taip ir gautųsi, kad išsilygintų tas individualumas ir kolektyviškumas.
Tai štai, nusimato tikrai turiningas ir prasmingas spalio mėnuo. Taip pat aš ruošiu ir webinarus tam tikrom specifinim temom, kaip ir artėjantis webinaras, kuris vadinsis mylinti būtis būtyje, apie tai, kaip suderinti dvasingumą su žemiškumu, aukštesnėje išmintį su praktišku gyvenimu, kaip patirti daugiau palaimos ir ramybės, net ir intensyviuose žmogiškose procesuose, kaip patirti meditaciją, ne tik tais sėdint nuo visko atsiribojus, bet ir pilnai įsitraukus į įvairiausią santykinę veiklą. Tai štai, kviečiu pasižiūrėti nuorodas po šio įrašo informacijos skiltimi ir tuomet neatidėlioti, nes nuostabios dovanos tavęs jau laukia dabar. Tad iki laimingiausio susimatymo. Iki.